Sveiki draugai, mano vardas Povilas ir aš noriu jūs pakviesti dalyvauti projekte, kurį aš kodiniu pavadinimu pavadinau Laravel Portfolio. Tai yra mano asmeninė iniciatyva padėti jums, kažkuriems iš jūsų, sukurti jūsų portfolio Laravel pagrindu, nes aš pats dirbu su šituo frameworku, kad jūs galėtumėte pretenduoti į darbo skelbimus arba į freelance projektus. Pradžioje idėja prasidėjo kaip akademija arba kursai ir aš parašiau į Lietuvos Webo profesionalų grupę šitą postą, aš duosiu nuorodą video apačioje aprašyme. Ir iš visokių diskusijų tiek su kolegom, tiek su žmonėm, kurie atsiliepė Facebook'e, išsigrynino tokią idėją. Kad norint užauginti programuotojus, tai yra norint padėti tiem, kurie manęs klausia, ar tu pažįsti kokį nors Laravel developerį, ar tu pažįsti kažką tai, ar tu žinai, kas galėtų padėti, kad aš galėčiau parekomenduoti žmogų, tas žmogus turėtų jau turėti patirtį, ar ne? O patirtis matuojama kaip? Padarytais projektais. Tai karjeros eigoje ta patirtis matuojama projektais, prie kurių tu dirbai, arba įmonės, kuriuose tu dirbai, CV tavo ir panašiai. O pačioj pradžioj, pradedantieji junior developeriai, jie yra vertinami pagal GitHub iš principo. Nors visi vertinami vienai par kitai pagal GitHub, bet pradedantieji dar neturi portfolio, nėra prie kažko dirbę, kažko apčiuopiamo, tai jie gali kurti savo arba savo šeimai, arba savo draugam kažkokius projektus, arba savo idėjas. Tada talpina kodą į GitHub'ą ir tada gali parodyti darbdaviui. Pavyzdžiui, aplikuojant į darbo skelbimus. Čia aš padariau paiešką pagal Laravel, nu čia aišku seniorų daugumą, bet sakykime, jeigu norit pretenduoti į skelbimus, arba šituos, arba darbo pasiūlymai va CV online engineer, visur jūsų paklaus arba GitHub nuorodas, arba kodą pavyzdžių. Netgi jeigu pretenduosit Upwork'e į kokius Laravel projektus, freelance'o, tarptautiniu mastu, jūs konkuruosit dažniausiai su 50 kitų developerių ir jeigu jūs turėsit kodo pavyzdžių arba projektų pavyzdžių būtent skirtų tai rinkai, tam klientui ir jūsų kodas parodys, kad sprendžia jo problemą konkrečią arba arti to, tai bus jau žingsnis link pergalės tam projektų gauti. Taigi, aš pradedu projektą, į kurį aš atrinksiu greičiausiai nuo 20 iki 50 žmonių, kurie bus labiausiai suinteresuoti. Ir aš manau, kelių mėnesių bėgyje mes pabandysim kartu su jumis sukurti jums portfolio. Mes kursime realius projektus, kurių pavyzdžių aš galiu paimti iš Upwork'o to paties paprastesnius projektus. Arba jeigu jūs patys atnešit kažkokias idėjas, aš su savo komanda užsiimsiu mentorystę, jūsų kodo vertinimu, užduočių aptarinėjimu, grupiniu arba individualiai pagal situaciją, su tikslu, kad jūs gautumėt pirmą darbą arba pirmą freelance projektą arba geresnį darbą arba geresnį freelance projektą ir būtent norėdamas tą išsiaiškinti jūsų poreikius ir kaip formuoti galutinį turinį, galutinę programą ir taip toliau, aš noriu, kad jūs užpildytumėt anketą. Jeigu jūs norit kartu su mano komanda sukurti savo Laravel portfolio, ir jeigu nori tam skirti bent kokias 10 valandų per savaitę, kelis mėnesius iš eilės, nes aš paskirsiu tam laiko irgi nemažai, nemokamai beje, tada užpildykit anketą. Anketa yra privati, duomenys nebus niekur skelbiami ir reikia to man, kad aš išsiaiškinčiau, ko reikia jums. Nes poreikiai gali būti skirtingi ir aš bandysiu daryti kažkokį bendrą vardiklį, kuris padėtų visiems. Arba skirstysiu į grupės, kad padėčiau grupėmis arba gal net individualiai. Pažiūrėsim. Taigi, anketos klausimai. Koks yra jūsų tikslas? Tai yra, ką jūs norit gauti? Ar darbą, ar freelance'ą? Ir jeigu galima pavyzdžių, į ką jūs taikotės? Tada kokia jūsų patirtis iki šiol? Pagidautina su Laravel ar PHP, bet nebūtinai šiaip kontekstui svarbu, iš kur jūs atėjot. Tada jūsų kodo pavyzdžiai, jeigu jau gal turit GitHub'ą, tada kiek laiko per savaitę galite skirti. Čia galite paminėti, kur jūs dabar dirbate ar mokotės. Man nesvarbu, kur įmonė, bet svarbu, koks jūsų užimtumas. Ir jūsų vardas ir mailas, viskas. Tai šitą anketą aš paliksiu aktyvę iki šio sekmadienio, vasario 7, 21 metų. Ir pažiūrėsim, kiek jūsų užpildys. Jeigu jau atsiras pakankamai norinčių, tada gal anketą ir uždarysim ir viskas. O jeigu ne, tada pratęsim ilgiau. Ir tada jau kitą savaitę plus minus galima bus su visais tartis, visus jūs pakviest arba atrinktus pakviest į Slack'o grupę, kurią aš sukursiu, arba e-mailu asmeniškai kažkaip bendrausime, tam reikalingas jūsų e-mailas čia šitoje anketoje. Ir padėkite man, padėt jums, kad galėtume mes Lietuvoj užauginti daugiau programuotojų ir kad man būtų lengviau atsakyti klausimą ar pažįsti kokį nors Laravel developerį. Jeigu turit klausimų, galite rašyti man asmeniškai e-mailu povilas@laraveldaily.com arba tiesiog komentuoti po šito video. Ir tikiuosi susitikti su jumis jau projekto viduje.